leido. Taip, sveiki, laivas, tuoj palauk, reikia įjungti, pasitvarkom. Mamyte, kaip garsus pasitikinam, dabar palaukim, kol susijungs visi žiūrovai. O, jau matau, vienas yra. Sveiki, laba diena. Prisijunkite, žinokit, sužinosit daug gerų naujienų apie tą mūsų taip norimą ir reikiamą, neslėpkime. Sveiki, naujai prisijungę žiūrovai apie tas procedūras, kur neišvengiamai reikia visoms, visi šneka, bet niekas konkrečiai nepaaiškina. Aš atvedžiau jums gyvą pavyzdį, mamytę, nes aš Eroj estetik esu ne naujokė, ne naujiena. Ir kaip jau ir sakiau, ir tikrai nemeluoju, kad kas jau kas, bet naujus aparatus atvežtus ir kurie yra Eroj estetik, visus išmėginau, bet pasidalinu šiuo gėriu ir aišku ir informacija su jumis. Sveiki, naujai pasijungę, laivas tęsiasi ir su mamyte. Mergino. Man geriau taip, man daug kalbėta. Man reikia rašę. Toksai, o taip pat. Nelabai. Čia tegu lieka, o taip apsimėtom. Žinai, po tų procedūrų kojas, žinok, drąsa išlindo, bet ir jūs būsit drąsios, žinokit, drąsiai merginos ir galėsit kojas rodyti, nes jau dabar tas sezonas. Tai grįžtame prie reikalo, susikaupiam. Tai tęsime mūsų laivą, ne laivą, bet kalbame apie nerealią procedūrą, kuri padaro be chirurgų pagalbos, nes aš asmeniškai bijau, mano mamytė irgi bijo visų peilių, pjūklų ir visko. Ir dabar geriausias momentas, kad Eroj estetik turi HIFU aparatą Ultrafiller, kuris tiesiog, kas? Ultraformer. Tai ir turi ir tą, ir HIFU turi Ultraformer. Aišku, visą informaciją apie šią procedūrą dar tikslingiau ir aiškiau rasite po šiuo video, būtinai pasiskaitykite. Bet mamytė išbandė, aš aišku išbandžiau pilvą, mano didžiausia kova ir didžiausias kompleksas po nėštumo ištampytas pilvas ir oda. Tai tikrai savo akimis mačiau gerą rezultatą, bet tą patį norėjau ir mamytei. Nu, turbūt jau tiek jau daug šnekate, mamytė, tikrai galvoju, gal jau reikėtų leisti man papasakoti. Pabandyk papasakoti. Taip, tai mamytė, tai tavo įspūdžiai mes jau juos aptarėme po procedūros. Tai kokie pojūčiai buvo? Ar iš tikrųjų, kaip sako žmonės, matosi iš karto rezultatas ir kokie pojūčiai buvo? Žiūri geras jausmas. Žiauriai gražiai. Čia tas baisiai gražiai buvo. Ne baisiai gražiai, bet tikrai labai geras jausmas. Iš karto jaučiau tokį tempimą čia visur. Ten, kur man reikėjo, labai geras. Neskaudėjau. O dabar jau pripratau, atrodo, kad taip ir buvo. Tai mes, man atrodo, po procedūros buvom susitikusios gal po 2 dienų ir mamytė sako, aš tiesiog jaučiu, kad geriau matau, nes viskas, ką reiškia pakritusi oda, tai tiesiog, kad ir tą patį regėjimą, čia ne tik tai apie grožį mes jau kalbame, nes mamytei 45 metai. Buvo jau senokai. Plius, jau čia, žinai, irgi ne matematika, neskaičių, susirinkom, žinai, paskaičiuoti kiek tų metų. Tai, bet esmė ta apie žemės trauką ir apie regėjimą, kad tikrai pajutai tą tokį tempimą. Ai, ir dar noriu padėkoti iš karto dukrytei, kad suteikė tokią galimybę naujovėm. Labai džiaugiuosi, ačiū. Prašau, reikia dalytis ir kalbėti garsiai, tai būtinai irgi pasirūpinkite ne tik tai savo grožiu, sveikata, bet ir savo mamytėmis. Ir informuokite, praneškite apie tokias galimybės. Ir tikrai labai gražiai. Aš tiesiog, mamytė po procedūros, jau po keletos dienų, aš ją žiūrėjau, sakau, kas pasikeitė? Ir aš nesupratau, kas. Ir mamytė sako, taigi gal dėl to, kad HIFU pasidariau procedūrą, aš tokia. Tai vat, tai matosi tikrai visi rezultatai, reikia tik tai daryti. Ir išbandyti. Mes išbandėme, kviečiame ir jūs tą patį padaryti, tai linkėjimai visoms dukroms, nepamirškit savo mamyčių. Ir mano draugėm irgi taip pat kviečiu išbandyti. Labai fainas procedūra. Įsivažiuosim. O dabar įsiekti. Jau tiek kalbėjau, net brūnai išdžiuvo.